Čia turėtkas nuo Lietuvos krepšinių lygos rungtynės šiandien Šiauliai, Pasvalio pieno žvaigždės. Galima sakyti, kad komandos, nu, kurios, kai rungtyniauja tarpusavyje, dvikovą vadiname derbiu. Šiaulių taškų kraičio, čia greitas perdavimas į priekį. Derikas Lau rodo tai, kad tikrai puikiai moka. Kalbėjo, kad labai svarbu apsiginti nuo Deriko Lau. O čia taškai Martynas. Julius Jucikas irgi galima sakyti, kad jau metų žaidžia artimiausiu metu. Devinas Petersonas, net dėl to taip bus, kad jis Tomas Liukūnas vienas labiau patyrusių Šiaulių žaidėjų. Čia Arvydas Čekuolis. Kiekvienas taškas Šiauliams yra svarbus. Pipirui perdavimas ir du taškai. Gražina kamuolį atgal, Čekuolis ir dėjimas iš viršaus. Lukas Lau prasižengęs tris kartus, na, o Šiaulių gretose trys pražangos yra. Po to pieno žvaigždžių atsakymas, du taškai iš pakrepšio. Naujoji savo komandoje. Pražangos netiksuoja teisėjas. Dabar jau ne tik Derikas Lau, bet ir Andrejus Agafonovas. 10 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos. Ir Egidijus Dimša 2 plus 1. Martynas Echodas ir 2 taškai. Už 3 taškų zonos. Egidijus Dimša ir Dimša lieka prieš Sabeckį, Derikas Lau prieš Echodą. Gali pataikyti stringą Sabeckis, Morisas Baumanas iš 3 taškų zonos, sudėtingas. Vaidas Paulukėnas nebeturi ir Šiauliams teks kamuolį persivaryti. Donatas Sabeckis. Stringa iš ties viduryje, perdavimas Gvezdauskui, gerą ataką susikūrė Šiauliai ir dar Gvezdauskas pataiko iš 3 taškų zonos. Tai yra pergalingas metimas, Šiauliai švenčia pergalę, štai tokia. Oho.